rungtynai, kodėl nepavyko rungtynės? Nežinau, saldžiau žaidė gal, bet skambalys pas juos labai gerai įdėjo. Pasai, nu, protingesnis sprendimas, sakykime taip, bet tas klaidų skaičius mūsų tikrai nepadėjo. Už ką treneris daugiausia Vilnių darė? Negaliu sakyti. Mūsų tik. Pačiam tai buvo geriausias rungtynės pasirinkimo etape, ar jauti, kad ta sportinė forma gerėja? Galbūt, bet tai yra vienos varžybos, tai daug neaišku, iš tikrųjų, kaip skaitas. Tas geriausiai sužaistas, tai čia gal kas taškai, bet jie nieko nereiškia, mes pralaimėjom 20 taškų. Asmeniškai po truputį galbūt stengiuosi aš tą ir bet vis tiek dar ir klaidų skaičius per didelis ir sprendimai ne tie, bet tikrai dar noris iš savęs daugiau. Ačiū. Ačiū.